Antradienį Lietuvoje ūkininkai rengė protesto akciją, kurios metu lygiai 11 valandą sunkioji technika judėjo šalies miestų gatvėmis. Žemdirbių tikslas – atkreipti visuomenės dėmesį į problemas, su kuriomis susiduria ūkininkai. Žemdirbiai protestuoja dėl šių Lietuvos Respublikos finansų ministerijos siūlymų – padidinti žemės ūkyje naudojamo gazolino akcizo tarifą nuo 56 eurų už 1000 litrų iki 81 euro, dėl plano sumažinti žymėto dyzelino normas. Žymėto dyzelino tarifą ketinama padidinti nuo 56 iki 146 eurų už 1000 litrų. Dėl ketinimo panaikinti lengvatą šildymui skirtam kurui, kuriam dabar akcizas sudaro 21 eurą už 1000 litrų. Taip pat siūloma padidinti žemės ūkio paskirties žemės vertę. Ūkininkus glumina siūlymai kitais metais taikyti didesnius individualios veiklos mokesčius, taip pat neramina visuomenės nusistatymas ūkininkų atžvilgių. Prie akcijos Alytuje prisijungė apie 50 Alytaus regiono žemdirbių. Taikią protesto formą palaiko ir Alytaus rajono savivaldybės meras Algirdas Vrubliauskas. Man svarbiausia, kad apskritai požiūris į žemės ūkį, žmogų gyvenantį kaime, į ūkininką dirbantį žemę, į kaimą, kuris išsaugo ir lietuvių kalbą, ir tą gyvastį, lietuvybę, iš visą mūsų tą kultūrinį tokį kontekstą, jis keičiamas. Kaip pristatomas, kaip koksai paramos gavėjas, kaip mokesčių nemokėtojas, toks, jie augina ir vaikus, jie daug renginių ir padeda mums ir mecenuoja, ir žodžiu, mes tokį gražų turim bendravimą, ir jis dabar paverčiamas supriešinant, kad tie kokie tai blogi žmonės, smulkiai, kurie visus kitus smulkina, žodžiu, ir iš dalies parazituoja. Tai va tas labai mane neramina, bet tai va tas pats požiūris į tą ūkininką, kuris kažkada tai buvo žodis, tai kaip vos ne šventai tariamas, tai dabar jis toks suvalkytas, nunešiotas, tai dėl to mane ramu ir aš iš tiesų ir virš 100 kryžių tų žalių pastatyta, na, čia su kryžių stabėt vis tiek yra, nu, ne iš gero žmonės tą daro. Jeigu Seimas pritartų finansų ministerijos siūlymams, stambesni ūkininkai per metus prarastų apie 5000 eurų. Alytaus rajone ūkininkaujantis Algirdas Vrubliauskas dar nepaskaičiavo, kiek atsieitų brangesnis kuras ir kiti planuojami didinti mokesčiai. Ir tikisi, kad Lietuvos Respublikos Seimas nepritars finansų ministerijos siūlymui. Jūs turbūt irgi paskaičiavote, jeigu bus padidinti akcizai kurui, sumažintas žalio kuro. Taip. Kiekį, tai galbūt paskaičiavot, kiek jūs pats prarastumėt pinigų per metus, pavyzdžiui. Ne, prisipažinsiu, neskaičiau. Dar žiema ilga prieš akis ir matyt būtų laiko. Kita vertus, na, būtų ne visai išmetinga man dabar čia skaičiuoti dėl to, kad dar tikiuosi, kad Lietuvos Respublikos Seimas susipras ir to nepadarys. Ką aš girdžiu, kad jau ne visai taip ir bus. Tai 10 kartų vadinė nereikėtų skaičiuoti. Tai nėra sudėtinga paskaičiuoti, bet žinoma, kada dabar tie centai, to pelno beveik nelieko, tik tai nuostolė labai mažas pelnas, tai kiekvienas euras, kuris reikalingas sumokint mokesčiam arba mažinant žalių kiekio kūrą arba didinant akcizą jam, tai kiekvienas euras matytis reikšmingai pablogintų ir taip nelengva žemdirbių dalę. Lietuvos ūkininkai šiemet šokiravo visuomenę, nusėdami laukus žaliais kryžiais, tačiau kitų šalių žemdirbiai, protestuodami prieš mokesčių didinimą, kur kas rimčiau nusiteikę – blokuoti greitkeliai ant pastatų piltos išmatos.